Atėjus rudeniui ir išleidus vaikučius į mokyklas ir darželius, dažnos iš mamų siaubas baubas tai yra nesibaigiančios slogos ir kosuliai. Taigi šiandien pasidalinsiu, kaip šias bėdas turėti kiek įmanoma rečiau ir kas mums labai padeda stiprinti imuninę sistemą rugsėjo-spalio mėnesį. Mūsų komandos mamos savo vaikučio organizmą stiprinti rudenį pradeda visada natūraliu gamtiniu antibiotiku, tai yra alavijos sultimis. Kodėl? Išvardinsiu 4 punktus. Visų pirma, alavijas papildo mūsų organizmą net 19 aminorūgščių. Alavijas turi net 12 natūralių medžiagų, tokių kaip augaliniai steroliai, enzimai, kurios mažina uždegimą be jokio šalutinio poveikio. Trečia, sudėtyje gausų vitaminų, tokių kaip A, B1, B2, B6, B12, C, E, folio rūgštis ir niacinas. Todėl kasdien geriant alaviją apsaugos organizmą nuo bet kokio išorinio poveikio. Ir taip pat sudėtyje gausų mineralų. Vario, geležies, kas labai svarbu, natrio, kalcio, cinko, kalio, chromo, magnio ir mangano. Ir kas labai svarbu, alavijas savo sudėtyje turi organinių junginių saponinų, kurie pasižymi antimikrobiniu poveikiu, kurie kovoja prieš bakterijas, virusus ir grybelius. Tad kaip matote, tai natūralus gamtinis antibiotikas, turintis antioksidacinių ir priešuždegiminių savybių, kurios gali padėti ne tik sustiprinti imuninę sistemą, bet ir apsaugos jūs ir jūsų vaikučius nuo šaltuoju sezonu tykančių infekcijų.